konkursai, ką reikia padaryti? Reikia išpiešti, bet ekspresyviai. Tai reiškia, vienam piešiniui neilgiau 3 minučių, maksimum 3 minutės. Tu ekspresyviai išpieši. Pyktis, neapykanta, įtūžis, apmaudas, širdgėla, sielvartas, įskaudinimas kažkoks, atstumimo skausmas. Bet tam gali būti, nežinau, 30 piešinių. Gali piešti pusę dienos. Svarbu vienam piešiniui neilgiau 3 minučių. Nes po 3 minučių gali susiformuoti, bėgiai, kad čia labai gerai, ar ne? O mūsų tikslas išardyti tos įdingus bėgius. Ir tik po to, kai aš viską išreikiu, tik tuomet aš galiu leistis į tapimą delnais su padėkos intencija. Ne pirštais, delnais. Ir formatas A1 ir tik viena spalva. Pasirinkti. Aš tai siūlyčiau rinktis iš tamsiai mėlynos, šiltos geltonos ir bordo. Ne raudona, bet bordo. Nu, maksimum galima sumaišyti geltoną su mėlyna, gausi žalia. Ir tapyti delnais 30 minučių. Nes tapimas delnais ne tik kompensuoja lytėjimo stoką nuo kūdikystės, atkreipi dėmesį. Ir čia jau yra labai seni moksliniai tyrimai, dar 91 metų gal Švedijai padaryti, kad lytėjimas turi tiesioginę įtaką intelekto formavimuisi. Dėl ko mažą kūdikį, kuo labiau aš glostau ir nešioju prie savęs, tuo intelektas yra didesnis. Kitaip sakant, prižiūrėtas vaikas. Ir lytėjimas pagal Eriksono psichosocialinės raidos teoriją, jisai, čia aš taip pat pasakysiu primityviai, užlopo visas skyles, emocinės skyles, ta žaizdas, ar ne, kur aš ką tik išpešiau, bet kokį atveju ten liko žaizdos, nes dabar reikia užtvarstyti. Tai tapimas delnais užgydos tas emocinės minčių vaizduotės skyles. Tai reiškia, kad žmogus susiremutuoja savo skafandrą ir nebėra skersvėjų. Ir tapimas delnais, dar kai įrodėm per šitą tyrimą paskutinį telomerų, kad tapimas delnais stiprina imuninę sistemą, kokiu būdu. Tapydamas 30 minučių su padėkos intencija, tapimas delnais, atveria žmogaus prigimtinės galės savigydai. Mediciniškai tai yra savireguliacija, bet savireguliacija daugiau, įsibrėžiu ir išgyja pats kūnas. Bet čia yra daugiau negu savireguliacija, tai edukologijos filosofijoje tai vadinasi, žmogus išplėtojo, atvėrė savo prigimtinės galės savigydai. Tai va čia yra pats stipriausias metodas, kurį tikrai gali daryti kiekvienas. Primenu, pirmiau išveikiai, po to užpildi. Namie. Taip, paprasčiausiai namie. Namų sąlygom. Su vaikais vonioj, nes ištapys viską.